Laidą pristato vežimėliai ML Junga ir oficialusis jų atstovas Lietuvoje parduotuvės Baby Center. Jūs žiūrite laidą Padėkime augti. Kągi pats metas sveikuoliškai rubrikai Sveika mama, sveikas vaikas. Kviečiu žiūrėti. Mėlėji, šitoks puikus oras išviliojo mus į lauką. Taip, mes esame parke šiandieną, kalbėsimės labai aktualią temą apie bėgimą. Ar jūs žinote, ką reikia daryti, kaip pradėti bėgti? Turbūt, kad ne. Nes matyt, dažnai yra atgrasęs bėgimas, todėl, kad mokyklose mus liepdavo bėgti, net nepapasakojo, kaip to daryti. Todėl šiandien šalia manęs profesionalas, penkiakovininkas Edvinas Krungolcas, kuris tikrai viską žino apie bėgimą ir jums suteiks labai daug žinių. Labas rytas. Labas. Tai ir pasikalbėkime apie bėgimą pradedantiesiems. Kągi jūs galite patarti mamoms, norinčioms bėgioti su paaugusiais vaikais? Na, visų pirma, svarbiausia, ko gero, yra avalynė. Ir šiais laikais avalynė nėra pigi, bet patarčiau iš tikrųjų įsigyti patogią, gerą ir parduotuvėse dažnai būna konsultantai, kurie jums padės įsirinkti tą avalynę. Nes avalynės priklauso ir jūsų sveikata, jūsų sąnarių sveikata ir pagaliau raumenų darbas. Taip, ir aišku, vaikam formuojasi pėda ir jiem ypatingai viskas. Na, tačiau patiem mažiausiam turbūt netgi galbūt avalynės nereikėtų, ypatingai vasarą, paplūdimiuose, kur smėlis, labai gerai vaikam bėgioti būna, nes vystosi pėdos skliautas ir vaiko ateity bus tikrai daug geriau ir sveikiau gyventi, ko gero. Taip kad, mielosios mamytės, leidžia mažylius bėgioti basomis, po pievelę, po žolytę, netgi per akmenukus, tai turbūt geras masažas. Na, o didesniems, kurie jau susiruošė su mamoms, pirmą kartą apsirengė, užsidėjo gerą avalynę nusipirkę ir mes keliaujame. Kur mes pradedame bėgioti? Na, visų pirma, pradedame nuo mankštos, ko gero, nuo tempimo pratimų įvairių, nes kiekvienas sportas, savotiškai pavojingas, netgi bėgimas ir galima gauti nepageidautiną traumą ir netgi lengvai bėgant. Taip, kad viskas prasideda nuo tempimo pratimų, ko gero, nuo lengvų sąnarių sukinėjimų ir panašiai, o paskui jau periname prie lengvo bėgimo. Prie lengvo bėgimo atkreipkite dėmesį, nepersistengti ir nesistengti nubėgti 10 km iš karto, tiesa? Iš karto tikrai nereikia, pradedantysis bėgikas ko gero nenubėgs 10 km, nes labai pavargs. Viskas vyksta palaipsniui ir palaipsniui galima didinti krūvius, žinoma, kilometražą ir greitį, bet viską reikia daryti protingai, neprievartaujant savęs ir palaipsniui. Na, o dabar mes pabandykime padaryti kelis pratimus ir tada jau teisingai bėgsime. Pradėsime treniruotę. Visų pirma, pradėsim nuo pramankštos. Pramankštinsim sąnarius, pradėsim nuo kaklo ir baigsim čiurną. Prasukam pečius į vieną pusę, į kitą pusę, alkūnės į vieną pusę, į kitą pusę ir riešus į vieną pusę ir į kitą pusę. Tai dabar liemuo. Irgi taip pat sukam į vieną pusę ir į kitą pusę. Labai gerai. Dabar keliai. Kelis kartus į vieną pusę, kelis kartus į kitą pusę. Ir paskutinė sąnarių grupė, tai čiurnos į vieną pusę ir į kitą pusę. Galima dar atsisėdus. Ir irgi pasukioti į vieną pusę, galima ir dviem rankom teisingai. Kitas žingsnis. Pratampysime kojų raumenis. Atsigulam, čiumpam vieną koją. Ir stengiamės kuo arčiau krūtinės. Palaikom kelias sekundės. Nuleidžiam. Kojos kiek galima plačiau. Pas mane labai siaurai. Oi, gal nedarysiu. Ir pasiėmam už vienos pėdos. Koja tiesi. Koja tiesi. Ir stengiamės palenkti krūtinę prie kojos. Kuo žemiau. Vėl atsisėdam, perkeliam vieną koją per kitą, čiumpam už kelią ir traukiam kuo arčiau krūtinės.
kitą, pakeičiam koją, kitą ranką vėl čiumpam, stojamės, griebiam vieną koją ir stengiamės kulnu prispausti prie sėdmens. Na, bėgam. Lengvai. Pečių juosta atpalaiduota. Susitikime ir kitą sportišką šeštadienį 9:50 per Lietuvos ryto televiziją. Ate!